Да, но у меня Ладно, пара. съемки скоро, набирай. Ну, пиши. Ай, че прорывался, блядь, просиверзимас бус. Че рекес арба пулт арба саугот, мум рекес саугот не. Мум не реке пролезть америкечу, короче, про фронту линия. Ну че ирги рекалу, блядь. Че ты бомба, блядь. Не-не, че, короче, jie veržiasi, o mes fronto liniją laikom. Mums nereikia praleisti nieko. Taip, kad neužimti bazę. Kurva, lipkam to kalno. Na, kaip parvaro varlės, blei. Taikiu, tai MPB, bet iškart nukelia. Kurva, guli po dešinę, kai tai nemato, ble, nesuprantu. Granatėlę gerą numečiu. А, парина Вальтес, на. Че, дабар галима ушкельти гинклус, линцмай. Дар, бар, по кейра. Мире. Atvaro, MPB tiesiai per keliuką, prie džipo. Čia aišku šitą paims, bet... Bandysiu plangą paimti. A, papjovė gaidys. Kauptukų, blėt. Nu, čia to nuo tos amfibijos čia pareina visi, blėt. Kurva, palime po kairę dar ant kelniuko, blėt. Kūdų čia mane dar pasidratojas, matan ant kalvų. Tiek anų nemažai. Paštyrinau vieną gaidiną. Matau. Žentalos netaviš. Lėt, nugarą pizdo. Ai, val, kitas mes. Per tos rybus, blėt, nesigirdė, ten šniaukščia tai lapai, nešniaukščia. O, blė. Bet dar kojos girdysi, blė. Aš supratau, kaip man gali nugarą šer. Gali. Tanks. Tu, na, kui lentinį tanką. Nukaliu. O, kui
kurva, blėt. Kai čia pareina, hebras, blėt. Kurva, pydarė, kažką. Čia dabar vieną ginam, paskui reikės dvi, reikės ginti. Tiesiai guli, dėsiai, nematai? Ant kelių, tau. Kairė tavo. Aš čia nekalau dėjūtis, blė. Pen 5 inčiai telikas, nieko nesimato. Vats, netu ko reikia. Metro pen 5, metro pen 5, blė, telikas, nematyt ne. Oi, vėl kalą, eik pina. Reakcijas galvą nusukai į šoną, pusę priešų nematai, blė, taip ir būna. Reakcijas nėra, aiškis. Kur, nespėjau pakelti. Žinai, kad prieš karą duodavo į kalstą kaną šnapto, jeigu geriau kariauto. Nu, kad baimis nebūtų. Nu, tu bijai, reiškia, tai dėl to ir miršti. Nebijau, bandau žiūrėti kažką. O, blėt, granata! Kurva. Dar viena. It's too much. It's 5, no 6. It's no needed. Kurva, blėt, šiukšlė. Eik tu na, kaip guli, blėt, lauka tos, ne. Tai čia reik, pala, dabar, tai paėmėm ir saugot reik. Taip, neleisti užimti tos sarydės. Sniperis po dešinę, ten iš šono geriau iš krašto neįti. Čia dar kažkas. Guli vėl prieš mane, blėt, vienas žolėse, dvie. Blėt. Čia tau po dešinę sargi gulės. Matau. Pačio dar, blėt. O, kurva dar iš dešinės, kurva suka galinas. Dar guli priešais medikas, blėt. Vapšė net neįdo, o krito. Blėt, snaiperis prie prūdo, prie vandens, prie ežero. O, visi guli. Here it's, must to make like this, which one is right answer. See, it's one, let's go one. Read this one and check which one is that one. What writing? Aha, so here is the zero. Aha, so another one. Aha, somebody can see that one. So you know what to do, yeah? Put the right one to the right one. Blėt, bet kokia pieva iš bazukos, visi tos batus, blėt, ir šiam gyvybį tik nuima. Kas per patį, blėt? Tai antrą pasaulinio karo metu, blėt, ten darė du batus, na, ho, kaip bus. Nu, galbūt būtė, blėt, numesgė, kurio tris metus mesgė, na, ho. Su, blėt, rosu. Žiūrė, kaip daug. Kūro, gribautai, supisti. Ai, tu nako, čia reikės su trys vamžiais išlysti iš karto, blėt. Kas piknikas, blėt? Kas atbėga, kas piknikai, nu, blėt, realus karas, na. Sniperį pats keisti, bandysiu aš su sniperį, blėt. Sniperį, nu? Nu, tai kad visi su sniperiais, blėt, tu matai, kad nedaro. Tai kad pakelsi aptikę, blėt, jeigu su automatu nieko negali padaryti. Ne. Tada galėsi, blėt, pažymėti. Įsitrauk geriau žironus, pradėk žymėti, kurie yra. Bus lengviau. Geresnį darbą padaryti. Kur tie žironai? Ai, va, matai. Oi, oi. Tau.
Ай, нахуй, блядь. Блядь, ну как мне чисто на то, что лос, вау. Дарча, просто... Ой, ты нахуй, блядь. Танка, съебанов, блядь, головой на помотись. Не, мам. Я бы что, я вам стоит меня или порож. Уроки будешь продавима с той пола. Nugara, blėdi, nieks nematė. Visas tol prie vandens medis. Žiūrėkit, tenais irgi iš maniškai. Čia yra prie vandens. Ai, čia yra šiandien. Kalk, kalk. Kalk, kalk. Tenta medikas į priekį. Snaiperiukas yra pačiočio kalvos prie dešinės pusės. Kūro gimstamumas, blėt, čia nespėja duotis tose krūmose, dar atplaukia. Kalnas, kalnas, blėt, trysia, kurva, blėt. Aš nespėčiau gilintis, blėt. Дебя. Кура, как там конкретно, матей? Пизда, блядь. Конкретно с пикником. Но кранта висит по рейнам, блядь. Ну, мерикет, нахуй, курва. Шушлиной, блядь. Эх ты нахуй.
Ten gale, bet visi prie to keliuko kūro. Prie vandens dviese, trysė ten. Kėdėsim iš karto prie patarą įdės. Kada man tokinai kratos, bandu nušaukti? Akui, blėt, ant kalno dar, blėt, prieš mus. Dėlis, yra dar vienas, turbūt padėsim. Color. This is color 2. It seems 2 minutes, yeah? Take a color. This one, finish. Read and color. But not like 1, 2. Just number 2. You see? Number TVU 2. So color 2. If it's number... So virus 4. Color. Dar atplaukiu, kai duosiu, blė. O, blė, prieš mane du. Oi, blė, parbėgo iš dūmų, reikdama. Taranoja jų čia tą bazę, blėt. Jie labai arti. Tai kad jie čia visi iš to laivų parklaukia po dešinę turyrą. Blėt, kurva, tie gaidžiai su kas nieko nedaro. O kai yra pusė laukia. Pisom, blėt. Ar čia mes nulaimėjom? Nesupratau. Už dalys, jeigu nepaimė vienos raidės, tai vadinas, mes laimėjom. O ne praluš. 3-3 pripisau, blėt. Jezu, kokį iškurti narvurkį baisų. Tu 4 tik nupeina kaliai? Gerai. Nu, blemba, čia ne multiplayeris, kali, jis nekrenta. Multiplayeris? Aš daugiausiai... Tai nekrenta, ne man. 3-3, na, kaip visu. Tai ne, ačiū. Su kuk šautu čia lakstai, blė, tik galingi. Štumgeveris. STG. Kaflas ir mašinas, kas šitas? Aha, sasalt. Pats pirmasis. Nu, tai sakau.